Sveikas, Noju! Noju, didžiausi sveikinimai skrieja tau 17 gimtadienio proga, linkime tau mielas draugai, kad būtum aukšto rango pareigūnas, karts nuo karto nuimtum mums baudas, ir linkime laimės, džiaugsmo, meilės, pinigų, nelygėsimės cash is trash. Stay broke, bet visko, ko tavo mielą širdelę geidžia, tavo geriausi draugai Deividas, Tadas, Karolis ir Migliuzas. Nojau! O jeigu patiko šis video, būtinai paspausk. Laikas, subscribe'as ir baltadėtuvus. Iki kito karto.